Kas išpažins mane žmonių akivaizdoje, ir aš jį išpažinsiu savo dangiškojo tėvo akivaizdoje. O kas išsigins mane žmonių akivaizdoje, ir aš jo išsiginsiu savo dangiškojo tėvo akivaizdoje. Evangelija pagal Matą 10:32. Kur buvau pradingęs? Kur dingęs yra Zizas? Evangelija iš Biblijos reiškia angliškai gospel, reiškia geros naujienos, džiugios naujienos. O aš manau, kad džiugiomis naujienomis reikia dalintis su kitais, ypatingai su savo sekėjais, jeigu yra jų tikrai nemažai. Aš turiu labai daug sekėjų, Facebook'e, Instagram'e, YouTube'e, visur. Ir bičiulė, šiandien noriu su jumis visais pasidalinti džiugiom naujienom, aš pasikrikštijau. Tuoj papasakosiu, kaip tai įvyko, kodėl aš nusprendžiau tai padaryti, ką tai reiškia, pagal kokias tradicijas ir kokį laišką parašiau Dievui. Bičiuliai, jeigu jums patinka šito video idėja, būtinai paspauskite like ir pasidalinkite juos su draugais, o mes pradedam. Visų pirma, tai aš buvau pakrikštytas, kai buvau vos kelių mėnesių. Be abejo, tai buvo prieš mano valią, jeigu galima taip išsireikšti, nes tada aš negalėjau priimti jokių sprendimų. Buvau pakrikštytas kaip katalikas. Kodėl? Nežinau, mano tėvai niekada nebuvo religingi, bet jie buvo neva katalikai. Aš manau, kad ne vienas iš mano tėvų, netgi iš mano močiučių ir senelių, niekas nėra skaitęs gyvenime Biblijos. Aš abejoju, ar jie net žino, kas parašė tą Bibliją, iš kokios skaičiaus knygų susideda ta Biblija. Galbūt jie rankose laikė tą Bibliją, bet abejoju iš tikrųjų, ar buvo atsivertę ir perskaitę bent vieną puslapį. Tuo tarpu mes vis vien visada švęsdavom katalikiškas arba krikščioniškas šventes, ane? Kalėdos visada buvo mūsų šeimos šventė. Aš nuo pat vaikystės žinojau, ką reiškia kalėdos, tai reiškia tada, kai gimė Jėzus Kristus. Kas tas Jėzus Kristus? Tai Dievo sūnus, ar tai jisai pats Dievas? Nesuprasi, man buvo neįdomu. Mes visada susirinkdavom prie kūčių stalo, valgydavom, bendraudavom, kai kada susipykdavom, bet tai buvo visada šeimos ratas. Mes visada šeimos rate susirinkdavom ir švęsdavom kalėdas. Visada gaudavau dovanas ir buvau laimingas dėl to. Taip pat tas pats būdavo ir per Velykas. Irgi aš žinau, ką Velykos reiškia. Jėzus Kristus buvo nukryžiuotas, po to jisai atgimė ir dabar jisai yra gyvas dangui. Ar jisai pats Dievas, ar Dievas jį prikėlė, Dievas tėvas, Dievas sūnus, šventoji dvasia, ką tai reiškia, nežinau. Ar kas nors kada nors prie Velykų stalo, kūčių stalo, per kalėdas, arba iš vis, bet kurią dieną iš metų, kada nors man pasakojo apie Dievą, ne. Aš jau apie tai pasakojau savo kitame video, kaip aš atradau Dievą, jeigu jo dar nežiūrėt, būtinai pasižiūrėkite. Bet buvau pakrikštytas pagal katalikų tradicijas. Visada turėjau problemas ir iki šiol turiu problemas su katalicizmu. Skaitau Bibliją, niekur nerandu, kodėl kunigai turi laikytis celibato ir neturi turėti jokių lytinių santykių su moterim, kodėl neturi turėti žmonos ir vaikų. Niekada nesuprasdavau, kas tai per tradicijos, kas tai per popiežiai, iš kur jie surado tą pirmąjį popiežių, kas sugalvojo, kaip juos išrinkti, kas sugalvojo, kad jis yra autoritetas, kas sugalvojo, kad yra kiti šventieji apart Dievo sūnaus, Jėzaus Kristaus, kas sugalvojo, kad Marija yra šventoji, kas sugalvojo, kad kiekvienais metais į šventuosius priimami kiti žmonės, bet visai nesiniai buvo priimtas berniukas, be abejo, berniukas yra didvyris, aš suprantu, bet jisai tikrai nėra šventasis. Aš niekada nesuprasdavau, iš kur atsirado tos tradicijos Vatikaną sukurti ir viską papuošti auksu, iš kur tos tradicijos dėvėti tam tikrus drabužius, iš kur tos tradicijos mokėti pinigus už atleidimą, iš kur tos tradicijos turėti tarpininką tarp žmogaus ir Dievo. Man katalicizmas yra labai neartimas, jisai man yra labai tolimas, ir kada aš buvau pakrikštytas pagal katalikų tradicijas, be abejo, aš to niekada nepriėmiau ir nepriimu iki šiol. Atradau Dievą prieš gerus metus, šiek tiek daugiau, vėlgi, jeigu nežiūrėjote to video, būtinai pasižiūrėkite, kaip vystėsi mano tas kelias, ir gerus metus aš galvoju apie tai, kad derėtų pasikrikštyti. Pasikrikštyti pagal krikščioniškas tradicijas, denominacijai. Aš neturiu jokios denominacijos, aš nesu krikščionis, aš nesu stačiatikis, aš esu protestantas, bet protestantai turi daug denominacijų, kas yra baptistas, kas yra anglikanas ir daug visokiausių denominacijų. Bažnyčiai, kurią mes vaikštom, mes savęs nepritaikom nei prie vienų, nei prie kitų. Mes esam protestantai, mums kas yra svarbiausia, tai yra šventasis raštas, tai yra Biblija. Viskas. Mes neturim kitų jokių tradicijų,
apartų arba apart tai, kas buvo parašyta Biblijoje. Ir kai aš padariau trumpą video apie tai, kad aš pasikrikštijau angliškam savo Instagram'e, kai kurie žmonės paklausė, pagal kokias tradicijas čia yra krikštas. Taip pat bendravau su draugu iš Lietuvos ir sakau, vat aš ruošiuosi krikštui, jisai sako, o kas bus tavo krikšto tėvai? Taigi bičiuliai pasakojo, kaip įvyko krikštas visų pirma pagal Bibliją, pagal šventąjį raštą, kaip buvo pakrikštytas pats Jėzus Kristus. Taip, pats Jėzus buvo taip pat pakrikštytas Jono. Ir štai ištrauka iš Evangelijos pagal Matą 3:13. Tuomet Jėzus iš Galilėjos atėjo prie Jordano upės pas Joną krikštytis. Jonas jį atkalbinėjo, tai aš turėčiau būti tavo pakrikštytas, o tu ateini pas mane. Bet Jėzus jam atsakė, šį kartą paklausyk, taip mudviem gera atlikti visą, kas reikalinga teisumui. Tada Jonas sutiko, pakrikštytas Jėzus, tuo išbrido iš vandens, staiga jam atsivėrė dangus ir jis pamatė Dievo dvasę, skleidžiančią žemyn it balandį ir nusileidžiančią ant jo. O balsas iš dangaus prabilo. Šitas yra mano mylimasis sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Pats Jėzus Kristus buvo pakrikštytas vandenyje, jis neturėjo nei krikšto tėvų, nei krikšto mamos. Jam nereikėjo priimti kažkokių tai tradicijų, jam nereikėjo nieko pasakyti, jam nereikėjo padaryti kažkokių tai apeigų, pagoniškų apeigų. Man tos apeigos yra svetimos, jos nėra aprašytos Biblijoje, todėl aš buvau pakrikštytas taip, kaip buvo pakrikštytas tiesiog Jėzus Kristus. Aš paprašiau savo pastoriaus Robas, kad jisai mane pakrikštytų. Mes padarėm su jo podcastą, aš paklausiau jo, ar jisai suteiktų man tokią malonę, kad jisai atliktų man krikšto apeigas. Jisai be abejo sutiko, mes susitikom po kelių dienų, jis atvažiavo pas mūsų svečius, mes tiesiog nuėjom prie mūsų baseino komplekse ir jisai mane pakrikštijo. Bet prieš jam mane pakrikštijant, aš parašiau laišką. Aš parašiau laišką Dievui. Mano viešpatį ir gelbėtojau Jėzau Kristau. Man prireikė 35 metų, kol tave radau, bet pagaliau tai padariau, arba tiksliau, tu radai mane. Ačiū, kad buvai kantrus ir visada manimi rūpinaisi, net kai daugiau nei 30 metų buvau nusiteikęs prieš tave. Ačiū šventai dvasiai, kad nuvedė mane teisingų kelių ir suteikė žinių bei išminties, kad galėčiau pagaliau atsigręžti į Dievą, kol dar nevėlu. Ačiū Dieve Tėve, kad sukūrė mane tokį, koks esu, su visomis mano stiprybėmis ir silpnybėmis, trūkumais ir talentais, išmintimi ir kvailumu. Esu dėkingas, kad skyrė savo brangaus laiko, kad mane sukurti ir suteikti man gyvybę, privertei mano širdį plakti. Šiandien viešai skelbiu, kad nebekovosiu su tavimi, bet stosiu į kovą šalia tavęs, kovą su ištvirkimu, amoralumu ir neteisybe. Bet kaip žinai, Dieve, aš ne visada buvau tavo pusėje. Aš tavęs nekesdavau, neigdavau, smergdavau kiekvieną progą. Mano akis buvo aklos, mano protas buvo korumpuotas piktų žmonių, kurie įtikino mane, kad tavęs nėra, bet ne jei tu ir egzistuoji, tai tu esi mūsų planetos prakeiksmas. Anksčiau maniau, kad religija ir viskas, kas su ja yra negerai, ir tu esi viena. Aš nemačiau skirtumo tarp tavęs, Tėve, ir korumpuotų kunigų, popiežių ir netikrų krikščionių. Nekenčiau tų godžių kunigų, kurie visais įmanomais būdais prašydavo aukų, kad nusipirtų eilinį prabangų automobilį arba praleistų laiką su prostitutėmis pirtyje. Mane pykdino, kai skaičiau istorijas apie kunigus, kurie buvo pagauti tvirkinant vaikus. Prašau, suprask mane, Dieve. Aš visą tai mačiau per televiziją ar skaičiau žiniose ir turėjau natūralią atmetimo reakciją viskam, kas susiję su tavimi. Tuo tarpu žinojau, kad yra kažkas didesnio nei tik mes, žmonės. Prisimenu, būdamas mažas vaikas, mintyse meldžiau Dievo, kai man kažko labai reikėjo. Aš kaip prisimenu, kai meldžiausi tau, kad išgydytų mane nuo astmos, kuri mane tikrai vargino, nuo kurios vieną kartą beveik uždusau. Ir žinai ką, tu mane išgirdai, aš jau 20 metus nepatyriau astmos priepolio. Kai buvau paauglys, tu manęs augojai nuo bėdų, nors beveik visiems mano draugams nepavyko jų išvengti. Kažkas įsitraukė į nesukalstamą veiklą ir net pateko į kalėjimą. Kiti turėjo problemų su alkoholio ar narkotikų priklausomybė. Tačiau man pavyko išvengti visų tų ydų, nes tu visada mane prižiūrėdavai. Visada. Prisimenu, kai buvau 18 metų jaunas vairuotojas, lenktyniavau su savo draugu ir vos nepat... Prisimenu, kai buvau 18 metų jaunas vairuotojas, lenktyniavau su savo draugu ir vos nepartrenkiau žmogaus ant pėsčiųjų perėjos. Bet net tada tu pagailėjai manęs ir išmokėjai puikią pamoką pagalvoti prieš veikdamas. Ta pamoka prisiminiau visą gyvenimą. Kai dauguma mano draugų bėgiojo paskui moteris, kad gauti sekso, sulig tuo sekė ir įvairios dramos. Tu laikėjai mane nuo šaly ir suteikėjai man tik dvi moteris mano gyvenime. Viena iš kurių tapo mano žmona ir mes kartu beveik 15 metų.
2008 metais, kai patyriau sunkią nugaros traumą sporto salėje ir kelias savaitės negalėjau vaikščioti, tu, Dieve, padėjai man atsistoti ant kojų, nors aš maniau, kad praleisiu likusį gyvenimą invalido vežimėlėje. Tada po kelerių metų, kai man buvo 25, stipriai susirgau. Dėl meningito pasiekmių buvau net beveik netekau regėjimu. Bet net būdamas ateistas, meldžiau tavęs, kad sugražintų man gebėjimą matyti. Ir tu tai padarei. Prieš 10 metų pradėjau kurti podcastus ir atsirado nauja tendencija – erezija. Žmonės atlikdavo ritualus, geria ajavaską, bandant išvysti kitą pasaulį ir pabendrauti su dvasiam. Keli mano podcasto svečiai labai rekomendavo man leistis į tą kelionę. Bet kažkas mane sulaikė nuo to. Tas kažkas buvai tu, Dieve. 2019 metais gimė mano sūnus ir jis negalėjo kvėpuoti pats. Gydytojai man pasakė, kad gali būti siaubingų pasiekmių, jei mano naujagimis vaikas pats nepradės kvėpuoti per artimiausias 24 valandas. Žinai, ką aš padariau? Meldžiausi. Nuėjau miegoti ir meldžiau, kad paimtų mano gyvybę mainais. Tik išgydyk mano sūnų Richardą. Ir žinai ką? Tu vėl mane išgirdai ir padėjai. Oi, koks buvo vidmainis. Kaip viskas buvo gerai, man tavęs nereikėjo, tyčiausi iš tavęs, jokiausi iš tų, kurie tavimi tiki, įskaitant mano artimuosius. Bet kiekvieną kartą, kai man ko nors iš tavęs prireikdavo, iš karto puldavau to prašyti. Dieve, atleisk man, nes aš nežinojau, ką darau. Buvau kvailas, it paauglys, maištaujantis prieš savo žemišką į tėvą. Atleisk man už kiekvieną nuodėmę, kurią padariau, kiekvieną blogą poelgį, kurį padariau, už kiekvieną žmogų, kurį įžeidžiau, tyčiausi iš jo, smurtaudavau žodžiais, o kai kada ir kumščiais. Atleisk tėvė, kad mokykloje tyčiausi, leidau gandus, keikiausi, pikčio žodžiavau, vagiau, gėriau, rūkiau, skriaudžiau, melavau, pavydėjau, negerbiau savo tėvo ir mamos. Atleisk Dieve, kad man prireikė 35 metų, kad pagaliau tave surasčiau ir priimčiau tave kaip vienintelį savo viešpatį ir gelbėtoją. Dėkuoju Dieve, kad visą manimi tikėjai ir niekada manęs neišdavė. Aš skolingas tau savo gyvybę. Tiesioginė prasme. Visada suteikdavai man viską, ko tavęs prašiau. Ačiū už mano žmoną Anastasiją ir sūnų Richardą. Ačiū, kad esi mūsų šeimos dalis. Ačiū už mūsų sveikatą, saugumą ir gerovę. Ačiū, kad įdėjai šį norą siekti daugiau gyvenime ir nesitaiksyti su vidutinybe. Ačiū už išvalgumą ir gebėjimą atskirti gėrį nuo blogio. Tik dabar suprantu, kodėl nuo pat vaikystės tu įdėjai man meilę Amerikai. Prisimenu, kai buvau mažas vaikas, žiūrėdavo amerikietiškus animacinius filmus, kai visi aplinkui, kiti vaikai, žiūrėjo vietinę animaciją. Mane sužavėjo Amerikos kultūra, gamta, viskas, ką mačiau ekrane. Tu nuo pat pradžių žinojai, kad vienintelis būdas man atrasti tave, Dieve, ir atvykti į Ameriką. Ką aš ir padariau. Tik persikėlęs į JAV, pamačiau kitą būdą, kaip tave garbinti. Būdo, kokio dar nesu matęs prieš tai. Pirmą kartą gyvenime išvydau bažnyčias, kuriuose žmonės džiaugiasi, gieda ir garbina tave iš džiaugsmo, o ne iš liūdesio. Bažnyčios, kurioms vadovauja žmonės, kurie priima vienintelę valdžią iš tavęs, Dieve, bet ne iš jokio žmogaus. Pamačiau pastorius, kurie myli Dievą labiau nei save ir visą nori ištiesti savo ranką bendruomeniai. Vienas iš tokių dabar stovi priešais mane. Palaimink šį žmogų ir visą Jungtinių Valstijų tautą, Tėve. Taip pat prašau, nepamirškim mano gimtosios šalies Lietuvos. Šiandien aš stoviu priešais tave, pasiruošęs tapti naujai gimusiu žmogumi ir meldžiu, kad išgelbėtų mus visus nuo blogio. Nors jis ir nori užvaldyti pasaulį, bet su tavo pagalba jis neturi jokių šansų. Ačiū Dievi už viską, ką dėl mūsų padarė anksčiau, darai dabar ir planuoji daryti ateityje. Esu palaimintas, kad šią gražią dieną mane pakrikštė šis nuostabus žmogus, pastorius Robas. Aš pasiruošęs. Galėjau nesidalinti šitomis žiniomis, bet aš skaitau Bibliją ir tai, kas yra parašyta joje, yra tiesa. Ir jeigu ten yra parašyti dalykai, jog mes turim dalintis geromis žiniomis ir išpažinti mūsų išgelbėtoją, mūsų Dievą, Jėzų Kristų viešai, reiškia, tai dera padaryti ir man. Evangelija pagal Luką 9:26. Jei kas gėdėsis manęs ir mano žodžių, to gėdėsis ir žmogaus sūnus, kai ateis su savaja bei tėvo ir šventųjų angelų šlove. Jeigu tu gėdėsi prisipažinti, jog tu tiki Jėzumi Kristumi, Jėzus Kristus, tai yra žmogaus sūnus, gėdėsis tavęs, kai jam reikės užtarti gerą žodį prieš Dievą Tėvą danguje. Jeigu esat Jėzaus pasiekėjęs ir gėdėjotės to, aš skatinu kiekvieną iš jūsų viešai prisipažinti, kad jūs sekat Dievą, sūnų Dievą Tėvą ir šventąją dvasę. Nes taip yra parašyta Biblijoje. Man nesvarbu, ar jūs esat katalikas, ar stačiatikis, ar protestantas.
Man kur kas svarbiau yra, ar jūs tikit Dievu ar ne. Ar skaitot šventąjį raštą, ar skaitot Bibliją ar ne. Ar bandote vadovautis šventuoju raštu ir gyventi pagal tuos principus, kurie išdėstyti toje knygoje ar ne. Aš manau, kad mes dabar gyvename tokiais laikais, kai netikėti Dievu beveik yra neįmanoma. Ir iš tikrųjų yra įrodyta, kad žmogus niekada neišsižada tikėjimo kažkuom. Jeigu mes netikime Jėzumi, mes tikime kažkuo kitu. Kažkas dievina pinigus, kažkas dievina daiktus, automobilius, techniką, kažkas dievina seksą, kažkas dievina keliones, kažkas dievina gamtą. Bet visa tai yra Dievo kūriniai. Ir vertėtų reikia garbinti kūrėją, o ne kūrinį. Nes jeigu ne kūrėjas, jeigu ne pats Dievas, nebūtų nei jūsų taip trokštamų pinigų, nei jūsų mėgimo automobilių, nei jūsų technikos, nei sekso, nei moterų, nieko nebūtų, jeigu ne mūsų kūrėjas. Aš manau, kad reikia tiesiog nustoti keisti žodžius ir sakyti, aš tikiu visata, ką sakiau aš, aš tikiu gamta, ką sakiau aš. Iš tikrųjų, reikia sakyti, aš tikiu Dievu. Nes tai yra vienintelis išsigelbėjimas dabartinių itin pakvaišusių pasaulių. Jūs tiesiog pasižiūrėkite, kas darosi pasaulyje. Atimkim netgi visus tuos karinius konfliktus, kurie vyksta artimuosiuose rytuose, Europoje ir taip toliau. Pasižiūrėkite, kaip demonui puola svarbiausia instancija – šeima. Santoka dabar yra ne tik tarp vyro ir moters, bet ir tarp tos pačios lyties atstovų. Santoka dabar yra įmanoma tarp žmogaus ir gyvūno. Buvo neseniai naujiena, kad moteris vedė daiktą. Tai yra erezija. Tai viskas eina prieš Dievą. Ir jeigu mes neturim ribų, kurias nubrėžia šventasis raštas Biblija, mes susikuriam ribas patys ir mes įsivaizduojam esą dievai. Prie ko tas priveda? Tiesiog pasižiūrėkite į pasaulį. Pasižiūrėkite į pasaulį. Su jumis buvo Vadimas Zizas. Dėkoju, kad žiūrėjote ir klausėte. Telaimina jūs Dievas Jėzus Kristus. Iki.